Sveiki, aš Kęstutis Vaiginis, saksofonininkas, įvairių projektų autorius, pedagogas. Šiandieną norėčiau su jumis pakalbėti apie taip, kaip mes savo laiką skiriame užsiminėjimu ir būtent į ką atkreipiame dėmesį. Galėtumėm išskirstyti į dalimis ir galvoti apie tai, kad labai yra svarbu garsas, labai svarbu yra technika, labai yra svarbu repertuaras, improvizacija ir kūrybiškumas. Mūsų užsiminėjimo tikslai. Tai mes turėtumėm labai atkreipti dėmesį į tai, kad kaip mes skiriame laiką ir tas laikas yra labai mums visiems brangus. Ir jeigu mes turime kiekvieną dieną skirtingą laiką, kurį siekiame tobulinti save, mes jį labai labai produktyviai turėtumėm ir išskirstyti. Pagrindas susideda, kaip mes iš viso suvokiame muziką, į ką mes atkreipiame dėmesį, kokius mes atlikėjus klausome. Ir pats svarbiausias yra dalykas turbūt klausyti muzikos, turėti supratimą, kaip jinai skamba, sekti atlikėjus tiek klasikinius, tiek džiazo. Ir klausimas muzikos mums duoda kryptį ir kelią eiti tolyn ir žinojimą, kaip skamba vienas ar kitas kūrinys, kaip mes girdime muziką, kaip mes ją galime interpretuoti ir atkartoti. Aš norėčiau pasidalinti savo patirtimi su visais muzikantais, kaip pasiekti tikslo ir kad kaip tas tikslas galėtų būti pasiekiamas turbūt greičiausiai. Tai yra iš tikrųjų labai labai svarbu, kai mes užsiminėjame, į ką mes atkreipiame, kokius dalykus mes atkreipiame. Tai pats pirmiausias dalykas tai yra garsas. Kokį tu garsą turi, ką tu nori pasakyti tuo garsu, kokia jo yra estetika, kokios jo yra dinaminės galimybės. Visi šitie dalykai, kurie ir papasakoja apie artistą, menininką, atlikėją, kad išgirdus jo garsą mes galime įsivaizduoti, puikiai jį atsiminti ir, sakyčiau, tuo garsu, ką jūs girdite, mes galim puikiai nupasakoti istoriją kažkokią, kurią mes norime pasakyti. Ar tai mes grojame kažkokią baladę, tai daleiskim, grojame vienokių garsų, jeigu mes norime atlikti galbūt technišką pjesę arba klasikinę pjesę, mes visiškai skirtingai formuojame savo garsą ir pagal tai labai stengiamės tame kontekste surasti savo būtent veidą. Mums svarbu tobulėjant ieškot savo patinkančių džiazo atlikėjų ir taip mes augame, taip mes susipažįstame su kiekvienu nauju atlikėju, iš kurio mes gauname labai daug. Atsimindami, bandome tai pakartoti ir jeigu mums jau tai sekasi, tai iš tikrųjų mes jau einam prie to standarto, kad jeigu tu klausai, kaip pavyzdžiui, Džono Coltrane'o ar Branfordo Marsalio ar Cannibal Adderley, tai geriausias pavyzdys yra, jeigu tu kažkiek gali atkartoti jo garsą, jo atliekamą
vieną kitą frazę, tai mes tuo labiau, tuo taip ir susipažįstame su atlikėju. Tai visiems linkiu sėkmės ir gero tobulėjimo ir pozityvumo bei ėjimo į priekį. Sėkmės.